Blemba, gaidžiukas pradėjo ir ledas vienas mirksėti. Įdomu, čia kontakto nėra ir pats ledas lievas. Nu, kad pigus buvo, tai tikrai. Pagalvojau, pamačiau ir biškį per vėlai tai pagalvojau, kad reikia sumainyti priekį su galu padangų, nu, ratus. Nes galėtos padangų, žodžiu, kur jas reikia jau šiaip jau išmesti, jas, žodžiu, sudeginti. Reikia realiai, kadangi čia labai gerai deginasi dabar tos padangos su starletu priekį. O iš priekio į galą, kadangi jos nėra carinės, aišku, aš jau jų nudeginau biškį. Nu, ta prasme, iki tų ribų, taip sakant, vadinamų, yra dar biškį vietos. Tai dar galima važiuot. Aišku, nu, kaip sakiau, anksčiau reikėjo biškį, nes būtų daugiau dar mėsos likę. Bet jo, permesim ir, nu, ta prasme, jos nėra kažkokios antikvarinės, taip kaip gale. Tai užmesim nuo galo. Sudrošim ir tada nupirksim padangas normales. Žinau dar kas juokingiausia, ko aš nepasakiau. Tai starletas yra pati galingiausia, nu gerai, nežinau dar kiek kilovatų. Yra pati greičiausia mašina, kokią aš esu turėjęs savo gyvenime. Nu, to prasme, savo nusipirkęs. Aišku, aš tikrai neturiu kolekcijos labai kažkokių šustrų mašinų, bet jo, to prasme, 1-3 spirgutis yra pati greičiausia mašina, kokią esu turėjęs. Iki tol tai buvo mano kregždūcė, 2,5 plyca. Jo, painas modeliukas dar kažkur klajoja, man atrodo, pajūrytas mano modelis. Nu, ta būtent mano mašina, kažkur išgyvenus. Paskutinį kartą mačiau video, kaip burnautina kažkas. Kaip ir gaila, bet kaip ir gerai, kad dar gyvoja, tai tikėkimės, kad tinkamai prižiūri žmogus. Bet jo, ten mašinėlė buvo faina. Tuo pačiu dar padarysim vieną stabdžių upgrade'ą tokį, nu čia net nežinau, ar galima vadinti upgrade'u. Šiaip viskas gerai, bet aš tiesiog, nu žodžiu, netaip senai tik tai pagalvojau, kad, nu aš čia yra tokie padukai ant kaladėlių, kurie, nu realiai buvo pridėti prie kaladėlių, jeigu nori jos gali dėti, gali nedėti. Jie yra skirti tokie kaip anti-squeeze, nu ta prasme, kad mažiau šansų, kad cyptų kaladės. Kadangi šitos kaladės green stuff ir taip yra minkštos ir jos cypimų nelabai, ten, ta prasme, daug šansų, tuo labiau ražyti diską irgi mažina tą galimybę. Tai mes išimsim šitos pagalvėlės, aišku, ne todėl, kad čia, nu, ir taip turėtų necypti, o todėl, kad kai jos yra šitos pagalvėlės, tai jos suminkština, ta prasme, reikalą, nu, savame aišku. Ir kai stabdį spaudžiam, tai, nu, kaip pagalvėlė, jis spaudosi biškį ir gaunasi mums pedalas minkštesnis. Tai be šitų pagalvėlių jas nulupus, kai jau suportas į kaladėlę, grinai metalas į metalą remsis, tai tada pedalas turėtų jaustis šiek tiek standesnis. Tai kadangi pas mus ir tie suportų cilindriukai didesni, pedalas jau ir taip suminkštėjo, tai bus toksai man upgrade'as ant pedalo minkštumų. Šiaip sakau, viskas normaliai, ten pripratau ir šiaip jautrumas viskas tvarkoja, tik tai kad jisai tas pedalas toksai gilokas. Tai, nu žodžiu, pagalvojau, nuimsiu ir manau bus viskas ok. Tikrai nemanau, kad cyps, nes su šitom green step cypimo problemų tai tikrai niekad nebuvo ir manau tikrai nebus, nes jos tokios yra orientuotos, kad žodžiu. Na ir pažiūrim, ką čia matom dugne. Ogi taip, turbinukė šiek tiek drėksta. Tai žodžiu, kaip mes ir žinom, kad ne pirmos jaunystės. Neaišku, kas įsirbime darosi, jo, dar reiks nusimauti šlangą. Įsirbimo ten, kur eina. Ir pažiūrėt, ar ten yra drėgna. Jeigu ten drėgna, tada mums reikia turbiną galvot keisti jau būtinai, nes šiaip tepalas įsirbime, to prasme jau jeigu eina, aišku, kažkiek tai per kažkiek laiko jo atsiranda ten, nu, to prasme, normalu yra, bet kai jau daugiau ir ypač čia man rizikuot, nu, nes aš nežinau, kiek čia jo patenka, tai rizikuot tikrai neverta, nes tepalas detonaciją sukelia ir žodžiu, pasirbus ten už detonuot gali būti labai smagu, ne. Tai jo, kol kas aišku viskas gerai, bet nereikia ir laukti, kol būtų negerai. Šlangutė mūsų antifrizo, tai tokia minkštoka, aš įsivaizduoju, kad vidujinai gali būti paburkus jau ten ar kažkas. Dar kokį upgrade'ą greičiausiai mes darysim kažkokioje ateityje, manau, kad gal labai neužtruksim čia. Tai pastorinsim įsirbimo vamzdį, bet pastorinsim, manau, kad nuo šitos vietos kažkur tais, nes ten yra ankšta toliau, tai tiesiog nelabai fiziškai išeitų. Tai jo, nuo čia pastorinsim ir mes jį pastorinę iki pat droselinės klendės. Dar padarysim patobulinimą, kad jisai dar labiau mėgtų aukštas apsukas. Tai, nu, tiesiog toksai dalykas, kur nepamaišys ir pagal viską šitas diametras
jau yra per mažas tam reikalui, tai žodžiu, bet kokiu atveju reiktų jį padidinti pagal idėją. Šitus mūsų ausoklių reikalus išmesim, nes kol kas bent jau šitas, manau, paprastas reikalas, šlanginas išvestas, veikia kuo puikiausiai. Ir supranti, jokių jisai kol kas nieko čia net čia viduje tų šlangos nesimato, kad būtų kažkokių tai putų prisikaupę ar tepalų. Viskas čia sausa gražu ir žodžiu, ausoklis be jokių išmetamųjų blogybių. Čia mes matom rūdelę, apie kurią mes jau žinom iš anksčiau biškį. Čia aišku reiks patvarkyti kilimą išsiėmus. Tikėkime, čia labai baisu nebus, keleivio pasitrodo gerai, nu bet žodžiu, kitų rūdelių nėra ir šiaip aš labai džiaugiausi, kad nėra tų rūdžių, bet vat, čia išlindu kažkaip. Nu čia garantuotai yra iškilimo pusės, nes vienu metu buvo, kad per salną vanduo pateko, buvo šlapęs kilimas, tai čia vat, žodžiu, pasiekmėjau už tai, kad nepasikėliau kilimo ir neišsausinau, per kokią pusę metų vat ir atsirado. Nu vien žodžiu, bet čia reiks sutvarkyti, niekur čia nedingsim. Nes aš nenoriu, kad čia taip jisai supūtų, to labiau, kai taip smagiai jisai dabar važiuoja. Pagalėlis mūsų poliuletano viskas tvarkoja. Čia ta apatinė, kur vartymas jis sugeria. Aišku, kas čia jai, blamba, čia jai apkrovas tikrai didesnės gali atlaikyti, negu šitas reikalas sukelia. Ir taip, cipaliukai kaip ir niekur nebėga, jo viskas čia sausa labai gerai. Skaičiuotuvas, nu tai ką čia, viskas stovi vietose. Signalų nepametinėja dabar, viskas tvarkoja, ta varža ten išsprendė puikiai reikalus. Jeigu kam įdomu ir kas neatsimena, arba neklausė, arba pražiopsojo, kai sakiau ten prieš tai, tai ant pliusinio laido, išeinančio iš, žodžiu, iš šito VR sensoriaus, pliusinio laido, kur eina į kompą, tai tarpė to pliusinio laido, taip sakant, nukirpau pliusinį laidą ir tarpė įdėjau 10 kilo ohmų varžą, 0,25 W ir viskas išsisprendė. Tokia varža buvo rekomenduojama mega skirto ten manuale. Aš čia biškai ten praleidau tą vietą ir už tai iškart neįdėjau, tai vien žodžiu įdėta ir viskas dabar ok. Amortikai panašu kol kas dar irgi nieko net negalvoja šlapiuot, tai jo siūlų gatvėje neblogai ten visgi padarė. Išmetimas atrodo viskas vietoj. Ta pakelį vis tiek aš gundausi pakeist kažkada. Šiek tiek ir dėl tos tylos, nes nu salone, ta prasme, baubimas toksai, ne tas toksai garsas gražus, kur girdysi jau iš lauko, bet grinai baubimas, tai, roč, nežinau, norėčiau kažkokį, kad šiek tiek jisai labiau pritildytų, bet vėlgi gali susimauti, uždėti ir bus tas pats arba dar blogiau, nes šiaip jau šitas realiai stildo neblogai, kaip ir nes laukia viskas tvarkoja, nėra, kad ten reiktų tą mašiną ten kaip žoliapjovė, kokia ten kaip būna per varžybą su civikais. Nu, bet žodžiu, aišku, čia su turbina, tai turbina labai prislopina. Ką žinau, kad čia nėra ką daugiau rodyti, viskas čia kaip buvo, taip ir yra. Čia maždaug ta štuka kilometrų, taip sakant, pravažiuota po antro čipavimo. Ten mūsų detonacinis daviklis nepajungtas dabar, kad kaip ir viskas buvo gerai ir aš tikiuosi, kad taip ir bus, tai žodžiu, atjungęs. Po kapoto viskas atrodo irgi neblogai. Antifrizą beje biškį vėl sukėlė, tiksliau sakant, sukėlė iki pat viršaus, buvo gal net ir biškį išvarė. Ir esmė, kad kaip ir viskas aišku dėl ko, čia ne tai, kad čia galbūt jis tarpinė ar kažkas būtų negerai, bet problema yra ta, kad bakelis šiek tiek per mažas šitai aplikacijai, galima taip sakyti. Pagrinde, kas įtakuoja, tai kad variklis dirba sūkiais aukštesniais, negu iš gamyklos buvo suplanuota šitam bakelio tūriui, ta prasme. Gaunasi skystis cirkuliuoja stipriau, apkrova didesnį, pompa pumpuoja daugiau ten to antifrizo per sistemą ir panašiai. Ir žodžiu, gaunasi, kad tam tikrom žodžiu, situacijom išvaro daugiau skysčio ir paskui turi jo daugiau susigražinti, nu žodžiu. Tai tas bakelis kaip ir gaunasi per mažas. Kitas dalykas tai yra dar turbinos aušinimas, pas mane yra pajungtas antifrizu. Tai o turbinoje, taip sakant, ten labai šilta būna, ypač ant apkrovų. Tai aš manau, kad tikrai spirgina tą antifrizą tiesiog, tai, nu, nežinau, kiek ten realiai, gal pastovė cirkuliuoja, gal ir gerai, gal čia iš tikrųjų. Aišku, bet kokiu atveju gerai, kad turbina aušinama antifrizu, nes jos ilgamžiškumas žymiai ilgėja. Ta antifrizą kaitina ir vėlgi jisai plečiasi šitoj vietoj labiau, gali ten oro, ten tų burbulų, vėrimo kažkokio, gal ten požymių atsirasti ir vėlgi tada mums slėgis didesnį sukyla ir išvaro daugiau antifrizo tuo momentu.
šitas variantas ir aišku šiaip, kad yra turbina, apkrova didesnė variklių, jis kaista labiau, to prasme, tas viskas ten esmė, kad tų virimo taškų, kaip nežinau pavadinti, esmė, kad kur už tiesiog visi plečia skystis labiau, negu kaip buvo originaliai. Tai persidarym ant starlėto signalizaciją, žodžiu, ir tuo pačiu nesunkiai galima buvo padaryti pasisveikinimo šviesas, nu tai atrakinus pašviečia biškį šviesus. Ir supranti, labai moderniai. Užrakinus nieko, atrakinį pašviečia. Tai va taip. Garsų jokių nėra, bet biškį jau atsibodo man tie pypsėjimai, ypač ant to signalo, kai buvau padaręs, tai biškį užkniso. O dabar, nežinau, jau kelintą kartą grįžtu prie tų langų apiplovimo purkštukų, nes jau užkniso, aš niekaip su jais nebaigiu karo. Vėl ten pasiėmiau kitus, sudėjau, vis tiek lievai purškė ir finalę dabar paėmė ir iš vis nepurškė. Sudėjau, smėga, kad tuos, nu tai čia yra filtriukas ir atbulinis vaštuvėlis dar ten yra. Tai iš tikrųjų klaida, kad aš jį čia galėjau dėti, tai būtų žymiai paprasčiau. Esmėtame, kad tas atbulinis vaštuvėlis kažkoks gaidiškas yra. Žodžiu, gavosi taip, kad jisai praleido į šitą pusę skystį, o dabar apsikeitė reikalai ir jisai praleidžia šitaip, taip sakant, sugrįžta skystis atgal į bakelį, bet kai reikia purkštai, jisai vos tik tai sunkiai, žodžiu, prastumė skystį, iš viso čia vos tik varvena. Esmė, kad voštuvas kažkaip apsikeitė pusėmis ten tas atbulinis, vien žodžiu, reiks nusardyti čia ir pakeisti kitą, ten turiu aš tą iš vakuminių reikalų, ten Volkswageniniai tokie yra. Tai jie ten kuo puikiausiai tokiem reikalam tinka. Tai bent jau purkšan langų, bet vėlgi su tais purkštukais tai užkniso mane, nes, nu, ta prasme, jie lievai purškė. Aišku, galima dar iš bėdaus gyventi su šitais, bet, nu, žodžiu, pornografija. Esmė, nu, šiaip reik nuvaryti iš rotą ir pasimti ten iš kažkokių mašinų prisilupinėti, bet taip neprisiruošiu. Lygiai taip pat kaip šito dangtelio, kur čia pirštinę užmovęs guminę. Nu ką, hebrytė, stovim su avariniu kelkraštį, su starlečiuku. Ir buvo taip negerai supranti dabar. Pažiūrim, kas vyktų, jeigu bandytum jį užkurti. Žodžiu, negerai vyksta. Biškį dūmelis. Ir gali būt, kad kažkas išlindė pro kažkurtais. Jo. Žodžiu, varikliukui nepatiko. Šiaip, kas yra, tai čia realiai yra mano kaltė už tai, kad aš pasitikėjau švaistikliais. Nu, aš net nežiūrės dar nieko, bet pasakysiu tiesiog, ką galvoju, kas po kapotu dabar ten darusi. Tai, kad išlindau švaistiklis ar kažkas panašaus. Už tai, kad su flat shiftu, žodžiu, jungiau bėgį sekant ir tai atsitiko. Ir dar prieš tai šovė, nu, ta prasme, kadangi tas flat shiftas pavėlina degimą ir tą žodžiu, kad turbina neužsipūstų, tai esmė, kad švaistiklė apkrova didesnį ir tuo metu greičiausiai linko ir atsitiko nesmagu. Tai žodžiu, aš padariau per agresyvų turbūt tą reikalą. Aišku, aš jau tiek laiko atvažinėjau ir tiek prisivažinėjau, tiek pridariau čia tų flat shiftų, kad aš jau galvojau, kad mes atsilaikysim. Bet akivaizdu, kad turbūt nelabai. Cepaliuko lašiukas guli. Man kelių labai nematau blogybių, tai gal nieks manęs nenbaus stipriai. Pažiūrim, ką čia turim. Iš priekio nieko nematau. Čia matau cepaliuko. Iš galo kažką matau lygtai skysto. Nu, kad kompresijos nebuvo vienam kokiam cilindrė, tai tikrai garantas. Kažkaip ten iš įdomios vietos tepalo yra. Nu, tai ką, žodžiu, susigalvosim kaip transportuotis iki boksų. Ir, žodžiu, jo, apsižiūrėsim tiksliau ir raportuosiu, kaip kas toliau vyksta. Tai vat, tokios tokelis. Pažiūrėkim, ar pasitvirtins mano spėjimas dėl švaistiklių. Mums prireiks virvės. Tai dar trumpai papasakosiu, kas ten natiko kaip. Tai iš esmės nukalė, supranti. Važiavau, kai dėjau iš vietos pirmu, antru. Ir
trečią jungiant, nu, tai taip sakant, aš įjungiau su flat shiftu. Tai reiškia, kai gazą nuspaudęs iki dugno laikai, išmini sankabą ir jungi trečią bėgį ir tada atleidi sankabą. Tai viskas tai nutiko, kai išmyniau sankabą, tada suveikė flat shiftas, tai yra apsukos, kaip man nustatytos, ties 6000 variklio kompas riboja ir tuo momentu pavėlina degimą minus 5 laipsniais, aš man atrodo padarė, ar ne, trim gal. Minus 3 laipsniai, reiškia net ne nulis, bet minusą. Tai reiškia, kad kuras yra uždegamas tada, kai jau stūmoklis pradėjęs leisti žemyn. Jau reiškia, jau kaip ir jau nenaudinga varikliui, kad galios išgau, bet už tai, kai jisai vėliau uždegamas, kai stūmoklis suleidžia į apačią ir pradeda kilti į viršų, kuras vis dar dega, o kylant stūmokliui į viršų, tas degantis kuras išeina iš turbinos, ir turbina įsuka labiau už tai, kad degantis, besiplečiantis, ta prasme, visas reikalas įsuka geriau turbinos sparnuotę. Tai gaunam mes, tiksliau, nėra turbo lago, mes tik atleidžiam sankabą ir iš karto pilnas kiekis ir raunam. Tai va to momentu, kai mes išmynėjom sankabą, suveikė flat shift'o tą funkciją, palaikė ributuoja tie 6000 ir jisai pavėlino degimą. Gaunasi žodžiu, kad skuras vėliau užsidega. Jį išspjauna dar degantį ir, žodžiu, nuo to atsiranda tie šaudimai, nes išmetimo vamzdį dar kuras tik užsideginėja ir, žodžiu, išeidinėja. Tai gaunasi apkrova stipri švaistikliam ir tada švaistikliai, tokie kaip mūsų pirščiuko dydžio, mėgsta linkt. Tai tada, jeigu jisai sulinksta, tada gaunasi, kad nusileidus iki apačios stūmokliui, jisai neturi, ta prasme, įvelina, trenkiasi tiesiog. Ir tada, kai trenkis, tada švaistiklis bando išsitiesti, aišku, kadangi didelis smūgis, tai jisai nutrūksta dažniausiai. Ir tada, kai nutrūksta, tada viskas belekaip tabaluoja. Švaistiklis irgi ten kaip karuselį sukasi. Tai labai panašu, kad tai įvyko, bet dar neįsardėm. Tai kai ardysiu, tai būtent ir po šito mano pašnekės ir matysit, kas toliau ten išardžius atsiras, pasimatys. Bet reikalai va tokie. Ir realiai grinai va po to paukštelėjimo. Nes būtent, ypač kaip padarai tą minusinį degimą, jeigu pliusinį padarytum, irgi būtų efektas tas, turbo lago nebūtų ar būtų mažesnis, bet esmė, kad nepaukšėtų, čia tas paukšėjimas labiau čia dėl smagumų. Tai žodžiu, aš tą paukšėjimą padariau per agresyvų, nu tą šitą visą sistemą per agresyvę. Ir esmė, kad šiaip anksčiau, nu, niekad nebūdavau, kad ant tiek paukštel, na, stipriai kaip šį kartą paukštelėjau iš išmetimų. Gali būti, kad ten ir liepsna išėjo, nu, aišku, aš nemačiau. Kuo didesnis paukštelimas, tai didesnė apkrova tam švaistikliui. Tai šį kartą užteko tos apkrovos, kad padaryti negerai. Esmė, kad būtent dėl šito reikalo, nes būtent po to vieno paukštelimu ir iš karto pasigirdo variklis, kad ten vrrr. Tai, vat. Esmė tame, ką aš noriu tuo pasakyti, kad viskas čia būtų greičiausiai laikę, jeigu ne šita sistema būtų mano per agresyvi. Tai jo, ateityje žodžiu žinosim ir pasimokysim iš šito reikalo. Aš aišku žinojau, kad čia yra pavojus, bet nu, vis norisi tų visokių bairių, o kad variklis nėra pajėgus tam, tai nu, kartais neįvertini. Tai jo.